Sveiki, bičiuliai. Savo motociklui atlikau reviziją. Naujos padangos, nauji tepalai, kaladėlės, filtrai, pareguliuota viskas. Kad atlikau motociklui reviziją, tai nusprendžiau, savo daiktams atlikti reviziją. Viską išsitrauksiu, perpakuosiu, pažiūrėsiu, ko reikia, ko nereikia. Keliau daug negaliu, nes tai karšta, tai šalta, dar tik neseniai pasveikau nuo ligos, tai nelabai noriu atkristi, geriau šiandien nepersitempsiu. Tiek žinių. Čiau.
Ten jaučiu kažkur kelią pamečiau, bet... Ir aš vis atsakau, savo, pamatysi single eina, sukis iškart. Bet ar nors kartą apsisukau? Ne. Na, gal kokį kartą išvengiau kažko, bet... Kažkaip tikėjausi, kad iš savo klaidų bus lengviau mokintis. Bet kai kurias turiu padaryti vėl ir vėl ir vėl. Oi, nuovargis yra real deal. Yra toks posakis angliškai labai gerai skamba. Sometimes life gives you lemons. Duoka daugiau citrinų, nes man patinka vitaminas C. Tai va, požiūrio reikalas. Mes programuojam savo ateitį. Tuo tarpu gyvenimas duoda mums citrinas. Tai va. Čiau.